kur dabar turėtų kristi dėmesys? Į aplinkos ministeriją. Į aplinkos ministeriją. Į aplinkos ministeriją. Tai, na, kiek gali būti tokių įvykių, kad, ir aš apie tokius įvykius kalbu ne tik tai apie tuos didžiulius gaisrus, nors galime kalbėti, kad prieš 3 dienas prieš tą nelaimę vyko nelaimė Šiauliuose, kai degė irgi atliekos, prieš mėnesį Klaipėdoje, beje toje pačioje aikštelėje atliekos degė ir prieš metus, tokių įvykių tik dažnėja. Kai jau kalbėt apie nelegalius šiukšlynus, kur atliekos specialiai deginamos, tai aplinkos ministerija turi turėti visas priemonės ir turi matyti esančią situaciją. Jinai yra strateginis veikėjas šioje sferoje. Tai jeigu jinai mato, kad tų aštuonių žmonių neužtenka, mes galim konstatuoti, kad jų neužtenka, jeigu mato, kad neužtenka kažkur, tai reikia dar mažinti kulpas, kurios saugoma, nes galbūt tyrimas parodys, kad atliekos buvo saugomas tinkamai. Bet tada reiškia, ir tos kaupos yra per didelės, kuriuose dabar saugojama. Jas reikia dar mažinti. Tai aplinkos ministerija veikia tik tai reaktyviai. Reiškia, kažkas nutinka, šiuo atveju pasiunčiama viceministrė, kad ministras neatrodytų blogai šiukšlių gaisro fone, ir jinai aiškina, kaip mes dabar pasimokėm ir jau darysim kitaip. Ir taip kiekvieną kartą. Ką dabar turėtų daryti arba ko jūs tikėtumėtės iš aplinkos ministro? Tai visų pirma atsakomybės, nes aš dar negirdėjau jo šnekant. Tai politinė atsakomybė yra toks dalykas, kad tu turi išeiti ir pasakyti, kas buvo blogai ir ką darysi kitaip. Kol kas yra dengstamasi, bus atliktas tyrimas. Tai gerai, tyrimas gali būti, bet šalia turi būti iniciatyvos, ką jau dabar reikia keisti. Jeigu tenkina padėtis, kad yra 8 aplinkosaugininkai Vilniuje, na tada niekas nepasikeis.